Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes analizuojame dinozaurų DNR. Lego serijos žaidimai leidžiami vis dažniau, tad gavus naują pramogą labai sunku pasakyti apie ją kažką naujo. Tačiau tai nebūtinai blogas ženklas. Nepaisant to, kad bet kuris Traveler's Tales studijoje gimęs Lego serijos žaidimas turi pakankamai šarmo, kad pavergtų suaugusius žaidėjus, iš tiesų jie yra skirti vaikams. Na, o vaikai žinia, kad ir metus gali žaisti tą patį per tą patį, jei pats žaismas jiems patinka. Todėl Lego serijos žaidimams nie negalime labai priekaištauti. Taip, kūrėjų atrastos mechanikos nusistovėjo, o kiekvienas naujas serijos žaidimas pasiūlo vis mažiau naujovių. Tačiau tai pastaba, kurią paprastai patiekia ne žaidėjai, o kritikai. Kiekvienas atvejis vis tik yra išskirtinis. Na taip, Lego žaidimuose naujovių vis mažiau, bet ar jų reikia? Jei jau esate susipažinę su Lego serijos žaidimais, ko gero įvertinote ir ilgą kelią, kurį nuėjo jo kūrėjai. Slenkant metams, o žaidimams keičiant vienas kitą, tobulėjo ir pasakojimų mechanikos. Kurieji atrado, ko netobulą būdą dalyti ekraną į dvi dalis, drąsiai eksperimentavo su atviru pasauliu ir niekada negailėjo turinio. Beveik visi Lego serijos žaidimai išsiskiria lygių ir turinio gausa, jau nekalbant apie tai, kad kurieji ypač skatina per žaidžiamumo faktorių, kiekvieną savo žaidimą pavirsdami ilgaamžių skaitmeniniu Lego žaislu. Greičiausiai todėl nuo šių žaidimų taip sunku atitrūkti. Per savo gyvenimą Traveler's Tales į skaitmeninį Lego pasaulį perkelė žvaigždžių karus, Indianos Jonso nuotykius, Žiedų valdovo visatos pasakojimus, Hario Poterio sagą ir galybę žaidimų su Marvel ar DC superherojais. Nors visų šių žaidimų pasakojimai ir aplinkos skyrėsi, esminiai dalykai nekito tol, kol kūrėjai nerasdavo geresnio būdo daryti tą patį. Todėl ilgainiui susiklostė tokia situacija, kad visi Lego žaidimai traktuojami kaip vienodai geri. O žaidėjų pasirinkimas labiau priklauso nuo temos. Lego Jurassic World neišimtis. Siužeto prasme tai komiška to paties pavadinimo kino juostos interpretacija. Kūrėjai nestokoja humoro jausmo, tad kine ne kiekvienam vaikui tinkamas pasakojimas, žaidime yra tinkamas praktiškai visiems. Čia niekas nežūna, Lego kaladėlės nekraujuoja, o ir didžiausia pavojų čia kelia ne grobuonis ar kariai, o mažieji žaidėjai, kurie niokoja pasaulį taip lyg nebūtų rytojaus. Na, bet juos galima suprasti. Dešimtys milijonų Lego kaladėlių vienoje vietoje ir ne vieno suaugusio, kuris bambėtų dėl to, kad jos mėtomos ar daužomos. Greičiausiai jau priešingai. Nugriojo pastatą ir slaptą lobį radę vaikučiai ne tik patenkina savo vaikišką polinkį destrukcijai, bet dar ir pagirų sulaukia. Vis tik šių procesų metu juntamas ir subtilus, mimika ar trumpais tekstais pateikiamas humoras, kuris tikrai prajuokins ne vieną suaugusįjį. O ypač tuos, kurie jau matė filmą. Kai kurie žaidimo momentai prilygsta aukščiausios prabos parodijai, o tai garantuoja, kad į pagalbą vaikui atėjęs suaugęs ne tik padės savo atžalai, bet ir pats gerai leis laiką. Tai magiška formulė, kurios svarbą sunku perteikti žodžiais, bet esame tikri, ne vienas nepuls ginčytis dėl to, kad žaisti kartu yra ypatingai svarbu. Traveler's Tales studija tuo ir unikali, kad net ir sužetinėme nuotykių žaidime sugeba perteikti visas tas savybės, kurias mes vertiname Lego konstruktoriuose. Kokybė – fantastiškas būdas leisti laiką kartu su vaiku, kurį galime traktuoti kaip linksmą nuotykį, o galime paversti ir lavinimu. Niekas nedraudžia žaidžiant kalbėti įvairiausiomis temomis, pradedant fiziką, kurios žinių prireikia sprendžiant galvosūkius, baigiant paprastutėmis mokslinėmis diskusijomis, kurias įkvepia jūros periodo parko tema. Beje, jums aišku gali kilti klausimas dėl realios žaidimo trukmės, ypač turint galvoje tai, kad Lego The Movie Video Game buvo sąlyginai trumpas žaidimas. Jūros periodo parkui tai negrėsė, nes Traveler's Tales čia pasitelkė senai patikrintą receptą. Žaidimas atkuria ne tik naujausio filmo nuotykius, bet ir perteikia klasikines kino juostas. Taigi, žaidime turime 20 lygių po 5 kiekvienam filmui. Negana to, įveikę žaidimą galime kartoti kiekvieną jau atrakintą lygį. Tai daryti verta, nes kiekviename lygyje gausu slapčiausių paslapčių, kurių siužetiniai veikėjai negali atskleisti. Peržaisdami jau įveiktą lygį, veikėjus rinksite patys, tad galėsite naudoti visas jų savybes ir patekti į dar nelankytus jūros periodo parko užkobarius. Čia pat verta paminėti, kad žaidime yra per 100 valdomų personažų. 20 iš jų galingi, vikrus ir bebrotiškai smagus dinozaurai. Negana to, jūsų dėmesiu dar siūlomos kelios dešimtis transporto priemonių. Jos ypač pravers įveikus žaidimą ir tiesiog klajojant po jūros periodo salas. Taip. Nepaisant to, kad Lego Jurassic World perteikė 4 filmų siužetus, jame yra ir smėlio dėžės režimas. Tad mažieji tyrinėtojai gali nevaržomai klajoti po pasaulį, stebėti dinozaurus, padėti parko darbuotojams ar tiesiog krėsti eibes. Šį kartą kūrėjai pasistengė ir dėl paslapčių. Kaip jau minėjome, jų žaidime gausu.
Tačiau anksčiau gausybė slaptų objektų buvo renkami grinai dėl sportinio intereso. Tai galioja ir šiame žaidime, tačiau greta to, kurie įsiūlo rinkti gintaro gabalus ir paslėptus dinozaurų kaulų rinkinius, abiem atvejais tam tikrą rinkinį surinkę žaidėjai atrakins retas dinozaurų rūšis. Šie dinozaurai vėliau gali būti panaudoti žaidime, o kai kurie jų aktyvuos slaptas užduotis ir atrakins dar daugiau žaidimo turinio. Žodžiu, pasaka be galo. Iš pažiūros Lego Jurassic World atrodo kaip ypač paprastas žaidimas, tačiau šį kartą kūrėjai maišo 14 mechanikų. Kad būtų lengviau susigaudyti, žaidime yra ponas DNR, animuotas iš klasikinių filmų atkeliavęs personažas, kuris padeda suvokti pagrindines žaidimo taisykles, o taip pat pažiūrė įdomių faktų apie jūros periodo parką. Vis tik turime pabrėžti, kad galvosūkių ponas DNR už jūs nespręs, tad jaunesni žaidėjai gali susidurti su ypač painiais iššūkiais, kurių patys vieni neįveiks. Kai kurie tėveliai vengia tokių žaidimų, nes vaikučiai nesugeba jų pereiti iki galo. Tačiau mes primygtinai rekomenduojame keisti pažiūras. Lego žaidimuose integruota paprastutė drop-in, drop-out sistema leidžia jums vienu mygtuko paspaudimu prisijungti prie žaidimo ir sunkesnes vietas įveikti poroje. Net jei neturite laiko pažaisti ilgėliau, visada galite čiupti pultelį, padėti mažiui įminti sunkesnę mįslę, o tuomet atsijungti. Tokiu būdu jūs ne tik pasirodysite kaip didžiausi visažiniai, bet ir paskatinsite vaiką užbaigti pradėtus darbus. Tačiau net ir tuo atveju, jei padėti vaikams negalėsite, bijoti Lego Jurassic World neverta. Net ir užstrigę viename lygyje, vaikai mikliai ras būdų pradėti kitą, ar tiesiog šėlioti žaidimo pasaulyje tol, kol sunkiosios mislės sprendimas taps akivaizdus savaime. Rezumuodami, tai galime paminėti, kad Lego Jurassic World yra puikus žaidimas šeimai, o Traveler's Tales liko ištikimi savo kokybės standartams. Subtilus humoras, 10 valandų unikalaus žaismo, puiki grafika ir galimybė žaisti poroje. Tai idealios pramogos šeimai formulė, o kadangi žaidime yra dinozaurų, jį galima rekomenduoti ir tiems, kas filmų nematė ar nemėgo. Juk viena yra spoksoti į laisvę sprunkančius dinozaurus, o būti dinozauru ir šiurpinti kvailus Lego žmogučius jau visai kas kita. Drąsiai rekomenduojame kiekvienai šeimai, kurioje yra vaikų iki 15 metų ir noro į magiškus pasaulius keliauti drauge, o ne po vieną. Žaidimas išleistas visoms šios ir praeitos kartos konsolėms, o taip pat ir asmeniniam kompiuteriui ir nešiojamoms PlayStation Vita ir Nintendo 3DS konsolėms. Mes apžvelgėme ir filmavome PlayStation 4 konsoliai skirtą versiją. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme Lego Jurassic World. We'll be right back.